Šioje pamokoje pakalbėsime apie daugybinių kopijų saugojimą Incremental Save ir taip pat backup atsarginės kopijas ir Ctrl+Z undo veiksmų reguliavimą. 3D Max programoje galimas projekto saugojimas etapai, tai angliškai vadinama Incremental Saving. Tai yra daugybinis kopijų saugojimas, kurio tikslas yra apsidrausti kuriant modelį, kad galima būtų grįžti į ankstesnius veiksmus ir juos perdaryti. Undo arba klavišų rinkinys Ctrl+Z Max programoje ne visada gali gelbėti, kadangi ne visada įmanoma grįžti atgal. Pavyzdžiui, mes turime čia projektą ir jis sukurtas įvairių modifikatorių pagalba. Bet tarkim, aš jau noriu konvertuoti vieną iš objektų į editable poly ir tuomet aš jau neteksiu visų šių parametrų. Pavyzdžiui, convert to editable poly. Kai matot, šio objektas pasikeičia ir aš jau nebegaliu grįžti atgal veiksmais. Aš turiu visiškai naują objektą editable poly pavidalu. Žinoma, aš galiu spausti undo ir taip grįžti. Tačiau jeigu aš šiandien baigiau darbą, išsaugojau projektą ir rytoj galbūt apsigalvoju ir noriu grįžti atgal, bet nebegaliu, nes čia jau yra editable poly objektas ir grįžti iki pradinio jo kūrimo iš dėžutės aš jau nebegalėsiu. Tokiu atveju Max programoje yra specialus saugojimo būdas, kai mes jau nusprendžiame, kad kažką keisime, prieš tai pasidarome atsarginę kopiją. Dabar spaudžiu Ctrl+Z ir grįžtu į pradinį etapą ir išsaugau šitą kopiją, spaudžiu File, Save As ir vietoj Save spaudžiu tiesiog pliusiuką. Failo pavadinimas dabar yra Incremental Save, spaudžiu pliusiuką. Mano failas jau dabar yra Incremental Save 01 ir aš toliau dirbu su Incremental Save 01, konvertuoju failą į editable poly ir jeigu man ateityje prireiks grįžti žingsniu atgal, susirasiu Max'e failą Incremental Save ir pradėsiu vėl nuo tos vietos. Tačiau toks saugojimo būdas yra problematiškas, jeigu mūsų failas yra susijęs su kitais Max'o projektais. Šiuo atveju taip ir yra. Išsaugau dabartinį failą ir spaudžiu File, Open. Ir štai yra kuriamas kitas failas, kuriame aš dirbu su šiais dviem objektais, o šis objektas net negali būti pažymėtas, nes tai yra prisegtas objektas, kuris iš tiesų yra kitame faile, kurį prieš tai nagrinėjome, ir aš jį tik tai matau, o pakeitimus šiam failui galima daryti tik tai būtent šio failo viduje. Taigi dabar grįžtame į pirminį failą ir štai, tarkim, aš failui darau kažkokius tai pakeitimus, pritaikau modifikatorių skew ir spaudžiu vėl File, Save As ir pasirenku vėl Incremental. Manęs klausia, kad toks jau yra sukurtas, taip aš šiuo atveju darau tą patį. Ir tai yra failas Save 01. Dabar aš grįžtu į mūsų susijusi failą. Ir čia pokyčių nematau, nes aš failą išsaugojau šiek tiek kitų pavadinimų, todėl čia pokyčiai nesimato. Ir tai yra problema. Todėl specialiai, kad taip nenutiktų, yra sukurtas papildomas skriptas šiek tiek kitokiam Incremental Saving. Kaip matote, mano Max'e yra sukurtas papildomas mygtukas, kurį aš pasivadinau +save ir aš tuojau pademonstruosiu, ką šis mygtukas daro. Taigi grįžtame į Incremental Save. Ir vėl pritaikau modifikatorių skew. Ir dabar spaudžiu nebe Save As ir ieškau pliusiuko, o spaudžiu šį mygtuką Save. Ir jeigu atkreipsi dėmesį, Incremental Save failo pavadinimas liko tas pats ir einu į susijusi failą. Ir kaip matote, aš matau pakeitimus šiame faile, o atsarginė kopija buvo sukurta, spaudžiu Open ir kaip matysite, čia atsirado naujas segtuvas, kuris vadinasi Incremental Save Back. Ir jeigu čia užeisiu, matysiu tiek kopijų, kiek kartų mes dirbdami su tuo failu spausime +save. Taigi tai šiek tiek kitų būdų išsaugo failo pavadinimą. Failo pavadinimas lieka tas pats, o jo kopijos kitų pavadinimų saugomos kaip buvusios versijos.
Apskritai, incremental save galima reguliuoti per user preferences, tai spaudžiame customize preferences ir čia kortelėje file galime pažymėti varnelės incremental on save ir tokiu atveju kiekvieną kartą, kai spausime save mygtuką, bus saugomas mūsų projektas, bet kiekvienu atveju jisai bus saugomas taip, tarsi mes spaustumėm čia pliusiuko ženklą. Na, tarkim, pabandykim dabar išsaugoti. Spaudžiu Ctrl S. Ir kaip matote, keičiasi failo pavadinimas. Dar kartą spaudžiu, jau 0.2. Man šis metodas neatrodo patogus, todėl aš jį išjungsiu. Taip pat svarbus aspektas yra backup on save, kad čia būtų varnelė, kai mes išsaugome failą, yra kuriama ir jo atsarginė kopija. Ir taip pat čia yra skiltis autoback, irgi labai svarbu, jog enable būtų pažymėta varnelė. Ir čia turime keletą pasirinkimų. Yra number of autoback files, tai yra šiuo metu 3. Šį skaičių galima padidinti. Autoback failų gali būti nuo 1 iki 99. Ir backup interval minutes, tai rodo, kokiais tarpais yra kuriamas atsarginės kopijos. Šiuo atveju kas 5 minutės. Na, į tas 5 minutės įeina aktyvus darbas su projektu. Jeigu mes kompiuterį paliekame įjungtą projektą, bet niekas nevyksta, tuomet autoback failai nėra saugomi. Ir taip pat autoback file name yra autobackup. Autoback failai yra saugomi mūsų project folder, tai šiuo atveju YouTube pamokos, yra segtuvas autoback. Ir čia matote yra 3 kopijos pavadinimu autobackup. Tiesa, iš šių kopijų nėra aišku, kuris tiksliai tai yra projektas, nes mes dabar turime žymiai daugiau failų. Ir jie visi pavirsta autobackup. Tačiau jeigu veikiant Maxo programa užlūžta, paprastai yra išsaugoma atsarginė kopija, būtent pagal failo pavadinimą. Ir šios kopijos taip pat reikėtų ieškoti šitame segtuve. Ir General kortelėje taip pat galime reguliuoti, kiek veiksmų mes galime grįžti programoje atgal. Šiuo atveju pas mane pažymėta 20, tai yra tiek kartų galiu spausti undo ir programa mane grąžins tiek veiksmų atgalios. Šį skaičių galima padidinti. Tačiau taip pat nepersistenkite, nes tuomet programa pildomai naudoja daugiau atminties resursų. Ir kitas dalykas yra Recent Files and File menu. Šiuo atveju yra 10. Čia reguliuojama, kiek skirtingų failų aš galiu matyti, kai spaudžiu M raidelę. Ir čia Recent Documents. Šiuo atveju yra 10. Šį skaičių galima padidinti arba sumažinti. Taigi grįžkime prie skripto, kurį reikėtų parsisiųsti pagal nuorodą iš puslapio scripts.com. Ir mūsų skriptas vadinasi incremental save. Čia yra download URL. Reikia spausti šią nuorodą. Ir incremental all save. Spaudžiame download. Mūsų įkelia iš tai tokį puslapį. Tiesiog tada spaudžiame file save page as. Ir išsaugome mūsų skriptą. Šiuo atveju, tarkim, ant desktopo. Ir dabar belieka mums susirasti programos papkę. Spaudžiam computer. Nueinam į Program Files, Autodesk ir į mūsų Max versiją. Susirandame papkę UI. Ir čia yra MacroScripts. Ir čia reikia nutempti mūsų parsisiųstą skriptą. Kaip matote, jis jau mano papkėje yra, tai aš to nedarysiu. Jūs tiesiog šį segtuvą įtempkite incremental save skriptą. Ir tada reikia perkrauti 3D Max programą. Užkrauti iš naujo. Ir dabar spaudžiame Max Script, Run Script, susirandame, kur yra mūsų skriptas. Spaudžiame Open. Ir kol kas nieks dar neįvyko, mes tiesiog šį skriptą tarsi instaliavome. Ir dabar reikia nueiti į Customize User Interface. Ir čia įkelti skriptą. Mes galime sukurti klaviatūros mygtukų trumpinį skriptui veikti. Galime pridėti skriptą prie toolbar, tai yra prie įrankių, kaip šiuo atveju mygtukas. Galime įdėti į quad meniu, galima į paprastą meniu įdėti. Na, šiuo atveju pasirinkime, tarkime, toolbars. Ir čia iš sąrašo categories reikia surasti, kur mūsų skriptas yra paslėptas. Šiuo atveju pagal skripto aprašymą jisai slepiasi MB Tools kategorijoje. Štai yra mūsų incremental save. Dabar, kadangi aš kuriu naują įrankį mygtuką, tai prieš tai turėčiau čia spausti new ir susikurti kokį nors pavadinimų savo įrankių juostą. Spaudžiu OK ir štai čia atsiranda mano įrankių juosta. Na, nežinau, tiesą sakant, kodėl taip sunkiai čia valdoma pas mane,
bet jums gal tokių problemų nekyla. Ir štai aš spaudžiu Incremental Save ir tiesiog tempiu ant šio meniu. Ir čia nors ir nesimato, čia iš tikrųjų kažkas stringa mano programoje. Turėtumėt laisvai matyti Incremental Save. Ir štai šį mygtuką galim padėti bet kur. Nusitempti į viršų, nusitempti į šoną. Šitame šone tikrai nepatogu, į kitą šoną. Ar šiuo atveju, kaip aš laikau šį mygtuką viršuje. Dabar paspaudus ant mygtuko galima Edit Button Appearance ir pakeisti jo išvaizdą. Galima priskirti Image Button, tai yra piktogramą kažkokią čia pasirinkus, arba palikti Text pat ir pakeisti tekstą. Šiuo atveju aš pavadinau Plasai, tai čia įvedu Plasai ir spaudžiame OK. Aš šiuo atveju spausiu Cancel ir uždarysiu savo sukurtą įrankių juostą ir ją ištrinsiu. Na, o jūs tiesiog nusitempkite ir palikite ją ten, kur norite. O jeigu norite perkurti, tai tiesiog spaudžiate mygtuką New, jeigu norite ištrinti Delete, norite pervadinti Rename ir viskas turi veikti.